Paskutiniu metu savo apžvalgose jums vis pasakojame apie SUV kėbulą turinčius automobilius. Pakankamai natūralu, tai šiuo metu yra pats populiariausias segmentas. Tiesa ta, kad šis segmentas jau kurį laiką iš lėto žudo kitą minivenų arba kitaip vadinamų vienatūrių segmentą. Ir būtent tokį kėbulą turintis automobilis šiandien pas mus svečiuose. Na, o tai, ką mes išbandom šiandien, vadinasi Ford S Max. Automobilis pagamintas 2017 metais, po kapotu 2 litrų darbinio tūrio dyzelis su 210 arklio galių, kas nėra taip jau ir mažai. Pavarų dėžė automatinė, varantis ratai priekinį, bet džiugu, kad yra ir visų varomų ratų pasirinkimas, o į aplinką išmetamas CO2 lygų 144 gramų vienam kilometrui. Tai yra antroji modelio karta. Pirmoji pasirodė 2006 metais ir buvo gaminama iki 2014. 2015 pasirodė štai ši antroji karta ir yra nauja pardavinėjama iki šio. Tiesa, jeigu pirksit naują, automobilis bus truputėlį pasikeitęs, nes 2019 buvo išleistas faceliftas. Ieškodami Ford S Max'o, jį galėtume atrasti net su 12 skirtingą galią turinčių variklių. Variklių gamoje rasite tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek ir vieną paprastą natūralų hibridą. Silpniausias, o tiksliau silpniausi varikliai yra 2, abu 2 litrų, abu su 120 arklio galių, tik vienas benzininis, kitas dyzelinis. Ironiška, bet galingiausi irgi 2, abu 2 litrų, vienas benzininis, kitas dyzelinis, tik šį kartą jau turės po 240 arklio galių. O 2017 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose buvo įrodyta, kad tai ir saugus automobilis, nes jis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą. Jeigu norėtumėte įsigyti, žinoma, galite užsukti autoplius.lt. Šiuo metu rinkoje dominuoja dyzeliai, bet yra šiek tiek ir benzinų, ir netgi pora hibridų. Jeigu pirmoji Ford S Max karta, mano subjektyvė nuomonė, žinoma, buvo susipykusi stilium, tai antroji atrodo gerokai geriau. Visų pirma, atkreipsiu dėmesį, kokia nuožulnė yra kapoto linija, tai pagerina šiek tiek automobilio aerodinaminės savybės. Toliau turim siaurus žibintus su dienos ledai šonuose ir jau naująjį bendrą Ford šeimos veidą priminančias grotelę. Automobilių ilgis 4,80 m kaip tokio, na, beveik didelio ir prabangaus sedano. Aukštis nuo žemės 14 cm, tai na, taip pat kaip ir lengvojo automobilio, toliai bekelę tikrai neišvažiuosim. Iš detalių turim chromo aplink langus, chromo ant rankinėlių ir chromo štai čia apačioj. Na, turbūt žinot, kad chromo nemėgstu, bet čia viskas visai gražiai suderinta. Ir aišku, dar turim 18 solių ratlankius ir stogo bagažinės laikiklius. Na, o gale turime taip pat siaurus žibintus, mažą ir mielą valytuvėlį, chromo juostą, kuri, jeigu atsiminsit, eina aplink visą automobilį. Ir aišku, kadangi čia yra pati prabangiausia S Max komplektacija, tiesiog būtina tuo pasigirti. Atsisėdus į vidų mus pasitinka įprastų spalvų interjeras, tamsios sėdynės, tamsi centrinė konsolė ir šviesios, aišku, lubos. Bet dar turim ir papildomų spalvų, pavyzdžiui, ant sėdynių visur yra baltas intarpas, plus balti persivimai, plus sidabrinės spalvos apdailos daugumoje vietų. Štai čia dar turim tokią karbono imitaciją. Nežinau, lyg ir neblogai, bet iš esmės man čia visko šiek tiek per daug. Dabar pažiūrėkim į medžiagų kokybę. Tai kur dedu alkūnės? Pakankamai minkšta. Čia taip pat, kaip ekonominės klasės automobiliui. Ir čia neblogai. Aišku, čia jau turim dėtuvę, čia bus kieta. Bet čia irgi yra minkšta. Apačioje tik, žinoma, jau prastesnės kokybės plasmasės. Dabar patikrinkim, ar turim traškutį. Šiokį tokį tikrai turim. Kalbant apie sėdynės, tai jos odinės, tai dėl to visų pirma labai gerai išsivalys. Tačiau jos pakankamai kietos, šiek tiek įspaustai taip įrėmina tarp šonų, nežinau, galbūt čia šiek toks įpratimo reikalas. Abi yra valdomas elektra geriausio, aišku, komplektacijų, kyli viršų, stumdosi, leidžiasi, žodžiu, viskas valdoma elektra, plus vairuotojo sėdynė dar turi ir atmintį, kas yra labai pravartu, jeigu esat ne vienintelis automobilio vairuotojas. O viena geriausių sėdynių dalių yra ta, kad jos abi šildomos ir abi ventiliuojamos. Multimerija 8 colių įstrižainės, tai dydis mano galva yra tikrai geras, nors pati multimerija sukurta dar 2015 metais, iš esmės čia rasit beveik visas funkcijas, kokias rasit ir visiškai naujame automobilyje, tai reiškia galit prisijungti savo telefoną, klausytis muzikos, kalbėti su laisvų rankų įranga, yra ir navigacija, aišku, navigacija rasit tik aukštesnėse komplektacijose, man atrodo dviejose paskutinėse,
Vizualizacijos neblogos, kas mane stebina, tai veikimo greitis labai geras ir aišku, tą puikiausiai rodo navigacija. Nežinau, iš esmės neturiu kur kabinėtis, vienintelis dalykas gal šiek tiek pasenusios vizualizacijos tokios truputėlį, bet nematau tame didelio minuso. Dar užmeskim akį į galinio vaizdo kamerą. Tai kas man patinka, pati kokybė iš tikrųjų nebloga, tikėjausi, kad bus prastesnė. Minusas turbūt bus tame, kad sukant vairą į vieną ar kitą pusę nesisukioja juostas, kas galėtų jums truputėlį padėti parkuotis, bet turi mygtuką, kurio pagalba pasikeičia kameros kampas, dėl to galit prisistumti labai arti ar borto, ar kito automobilio ir tą labai patogiai matysit. Ir dar vienas pliusas yra tas, kad turim parkavimo jutiklius tiek priekyje, tiek gale, tai jie papildomai dar padės manevruoti kiemuose ar aikštelėse. Klimato kontrolė, dviejų zonų, jos valdymas vis dar nėra perkeltas į multimedijos ekraną. Tiksliau, yra perkeltas, bet galima valdyti multimediją tiek ekrano pagalba, tiek štai čia esančių mygtukų pagalba. Ir aišku, čia viskas bus gerokai paprasčiau. Viena juosta, temperatūros dviejų zonų, pūtimo intensyvumas, na, visi likę valdymo mygtukai štai čia. Virš klimato kontrolės temperatūros mygtukų dar rasime ir sėdynių šildymo bei vėsinimo mygtukus, ką minėjau šiek tiek prieš tai. Ir taip pat, kaip ir sakiau, galima pasirinkti klimato meniu ir viską jau reguliuoti per ekraną gerokai nepatogiau. Vairuotojo rodmenis, na, negaliu jų vadinti nei visiškai analoginiais, nei visiškai skaitmeniniais, nes greitį ir variklio sūkius visada matysit analoginiais rodmenim. O viduryje yra, na, ko gero, vienas mano didžiausių matytų borto kompiuterių ekranų, kuris talpina labai daug informacijos. Valdymas taip pat patogus, valdosi vienas ekranas, na, bent jau viena jo dalis su vienais ant vairo esančiais mygtukais, kita dalis su kitoje pusėje esančiais tokiais pat mygtukais. Informacijos daug, galit pasirinkti tiek važiavimą, tiek variklio informaciją, tiek ekonomiją, nu, žodžiu, visko nevardinsiu, bet informacijos apstu, valdymas patogus, vaizdas ryškus, viskas su rodmenim puikiai. Kalbant apie vairą, tai, na, man asmeniškai jis bent jau nelabai gražus, bet jis apsiūtas oda, tai malonus lietimui šiek tiek turi tokio minkštumo. Multifunkcinis, ką prieš tai paminėjau, viršutiniai dveji mygtukai valdo borto kompiuterio ekranus, na, pačioje vieni mygtukai valdo multimediją, kiti valdo autopilotą. Taip pat galima valdyti ir juostų palaikymo sistemą, tačiau tas vyksta su mygtuku esančiu kairėje pusėje. Nežinau, daugiau apie vairą kaip ir nieko nelabai galiu pasakyti. Ai, tiesa, išskyrus tai, kad pavaras galima mėtyti ir mechaniniu būdu, tiesiog miniatiūrinių mentelių pagalba. Nu, dabar svarbiausia apžvalgos dalis, tai yra dėtuvės. Vieną turbūt jau matot, skirta akiniams. Toliau, duryse yra po vieną tikrai sąžiningo dydžio dėtuvę, kur telps ir vandens butelis, ir kažkokie tai kasdien vežiojami daiktai. Kairiai vairo pusė yra saugikliai, tai čia nėra dėtuvėlės. Porankis turi vieną negilę vietą pasidėti daiktam ir vieną žiauriai gilę vietą pasidėti daiktam ir jis yra tokio gilio, wow. Du padelių laikikliai, kuriuose telpa štai tokio dydžio padelis, štai tokio gilio, arba galima išsitraukti paduką ir tada jau telpa labai labai didelis padelis, kas irgi yra praktiška. Štai čia turim nedidelę dėtuvėlę, kur pažiūrėsim, ar telpa. Telpa mano telefonas, yra 12 voltų jungtis, 2 USB jungtis. Tai pasikraut kažkam. Turim sąžiningo dydžio dėtuvę štai čia. Įdėjus štai tokią knygą, dar ko gero porą bent jau jų. Nu gerai, viena dar tilptų. Tada vieną dėtuvėlę keurą turim štai čia. Vieną dėtuvėlę turim štai čia. Ir ko gero, čia jos ir baigės. Ai ne, atsiprašau, nesibaigė. Mano kolega už ekrano rodo su pirštu štai čia. Na, ne pati didžiausia, ne pati mažiausia dėtuvėlė, bet patogu. Na, dabar atsisėdau į galą, priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju, priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Tai vietos mano kojoms sočiai, mano galvai aišku taip pat. Toliau, turim užuolaidėlę šalia lango ir lango, kuris atsidaro šiek tiek daugiau negu iki pusės, žodžiu, nieko gero. Toliau, ant kiekvienos sėdynės dar turim ir po staliuką, kuris įstato gėrimas ir mes galim valgyti savo sumuštinius, nedrapsydami trupinių ant žemės. Ant kiekvienos sėdynės įprastai dar turim ir po kišenėlę daiktam, 12 voltų jungti, dėtuvėlę kažkam tai. Transmisijos tunelio beveik nėra, tai čia migruoti iš vienos pusės į kitą bus labai lengva. Ir apskritai neatsimenu, kada tiek daug vietos turėjau viduriniai sėdyniai. Tiesiog aš manau, kad diržas prie pat galiu labai patogiai užsisekti ir kokį 1000 km nuvažiuoti be jokio diskomforto. Ir dar vienas geras dalykas, 3 atskiros sėdynės. Kiekvienoje sėdynėje yra ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimas. Ir
Kiekviena iš tų trijų sėdynių slankiojasi pirmin ir atgal. Ir dar, aišku, galima reguliuoti atlošą. Galim sėdėti labai stačiai, kaip kunigėliui. Arba galima ypatingai atsipalaiduoti ir leistis į ilgą, tolimą kelionę. Ir dar pamiršau paminėti vieną labai, labai fainą dėtuvėlę. Yra štai čia. Ir tai yra, ko gero, pats naudingiausias dalykas mėgstantiems važiuoti į festivalius. Kodėl? Jūs patys žinot kodėl. Dabar pažiūrėkim į bagažinę. Turim lėčiausiai pasaulyje atsidarantį bagažinės dangtį, bet bagažinės talpa 700 litrų, Karlai. Aišku, jeigu tai būtų ne penkiavietis, o septynvietis su atlenktom sėdynėm, jau turėtume tik tai beveik 300 litrų, kas irgi yra ne taip jau blogai. Dugnas čia yra dvigubas, bet po dugno dangčiu telpam kompaktas arba planšetė. Toliau turim kabliuką pirkinių krepšeliui, tik tai vieną, bet gerame aukštyje, tai tas krepšelis turėtų neišsiridenti. Štai čia turim atsidarančią dėtuvėlę vaistinėlį ar kažkokiem kitiem daiktam. Kadangi automobilis būna ir septynvietis, tai čia automatu gaunam bagažinėje podelių laikiklius ir vieną dėtuvėlę, kurią galėtų naudoti galbūt septynviečio automobilio keleiviai. Toliau turim automatiškai atsilenkiančias visas tris sėdynės, bet dugnas netampa lygus, tai miegoti čia bus labai sudėtinga. Turim vieną 12 voltų jungtį ir kablį, kuris irgi yra vienas iš lėčiausių pasaulyje. Prašau. Na, o dabar dažniausiai modeliui pasitaikančios problemos. Modelyje montuojamos jautrios automatinės pavarų dėžės. Laiku neatliekant aptarnavimų, jos yra linkusios gesti, o remontas kainuoja itin brangiai. Taip pat pasitaiko problemų su netinkamai išsiskleidžiančiomis oro pagalbėmis. O kai kurie tokių modelių vairuotojai minėjo apie be perspėjimo išsijungiančius priekinius žibintus. Ford S-Max nėra aukšto patikimumo reitingą turintis automobilis. Išvažiavęs į kelią pradėkim nuo komforto, kuris man labai patinka. Visa šeimyna turėtų automobilį jausti patogiai, nekrato nei prieki, nei gale. Ir atvirai pasakius, važiuojant miesto greičiu, va 70 km per valandą, jau po truputį atsiranda toks plaukimo lyg jausmas. Tai išvažiavus į užmiestį ar į automagistralinius kelius, apskritai tas jausmas, man atrodo, dar padidėtų. Tai ką noriu pasakyti, kad nei gulintis policininkai, nei duobės, nei kažkokie tai šulinėliai jūsų tikrai neerzins važinėjant tokiu automobiliu. Kas liečia valdymą? Na, nenustebinsiu, bet žodžio smagus ar sportiškas aš čia tikrai nevartosiu, nes čia yra didelis griozdas. Bet kita vertus, lyginant automobilį su kitais tokiais pat dideliais griozdais, minivenais, vienatūriais ir taip toliau, automobilis man lyg truputėlį leidžia pasijaust vairuotojui. Ką bandau pasakyti, kad jaučiu kėbulą, jaučiu, kad važiuoklė klauso mano vairu perdodamų komandų ir lyg ir, na, jaučiuosi šeimininkas tame automobilikas, jau yra šis tas. Pabrėšiu, lyginant su kitais minivenais, lyginant su sedanais ar sportiniais hatchbackais, tai automobilis yra nekontroliuojamas. Pavarų dėžė, kokią turim šiame būtent automobilyje, yra automatinė 6 pavarų, 2 sankabų. Tai būtent, kas liečia pavarų permetimą, viskas vyksta pakankamai švelniai. Kas liečia akceleravimą, pabandykim. Važiuoju 40 km per valandą, dugnas ir jau pradėjo automobilis traukti. Tai tas reakcijos laikas yra šiek tiek didesnis, ypatingai su dizeliniais varikliais, bet nėra toks didelis reakcijos laikas, kaip kai kuriuose automobiliuose, kuriuos aš esu apžvelgęs anksčiau. Tai ne taip ir blogai. Fakto dėlį paminėsiu, tokį modelį galėtume atrasti su 6 arba 8 pavarų automatinė, su 6 pavarų mechaninė, arba, kaip pradžioje minėjau, hibridinėme modelyje rasti CVT, tą garsiai riekiančią pavarų dėžę. Kas liečia sąnaudas, tai su 2 litrų dizeliuku šiuo metu pasižiūrėkime, ką mes turime. Turime 7,4 litro 100 km, kas turint omeny, kad automobilis tuščiai sveria beveik toną 800 kg, tai 7,5 litro yra pakankamai geras rezultatas. Jeigu nori tokio automobilio ir važiuoti dar taupiau, tai ko gero vienintelis sprendimas yra pirkti 2,5 litro darbinio tūrio hibridą, kuris, na, turės apie 5,5-6 litrų 100 km mieste, bet aišku, iš karto reikia turėti omeny, kad už hibridą jau perkant sumokėsit daugiau. Na, o matosi viskas puikiai, sėdėsena pakankamai aukšta, tai net žemiausiai sėdynės padėti matau praktiškai kapotą. Vidurinis veidrodis pakabintas aukštai, matymui netrukdo, šoniniai veidrodėliai dideli,
Statramščiai būtų ypatingai stori, bet čia dar turim ir papildomą langelį, kuris padeda matomumui. Gale vaizdas yra puikus, lyg ir truputėlį storesni statramščiai, bet šonuose dar irgi yra papildomi langeliai, kas man suteikia papildomą vaizdą. Tai, na, paprasčiausiai negaliu pykti, su matomumu viskas yra tvarkoje. Na, o kas liečia garso izoliaciją, gal su premium segmentu lyginti ir negalim, bet iš ekonominės klasės automobilių, tai čia garso izoliacija tikrai yra neprasta. Akceleruojant girdisi variklio garsas, jeigu uždėsit pigias padangas kietas, tai girdėsis ir jos. Ir aišku, išvažiavus į automagistralę, dėl didelių veidrodžių truputį girdėsi švilpimas. Bet čia aš jau ieškau, kur prisikabinti, iš esmės situacija yra tikrai gera. Taigi, ar verta pirkti antros kartos Ford S-Max? Na, automobilis labai praktiškas ir labai komfortiškas, tai ko gero, jeigu jūsų reguliarios kelionės yra 6 arba 7, tai galėtų būti geras jūsų kasdienis bičiulis. O aš, mano bičiuliai, su jumis jau atsisveikinu, kaip visada, dėkui, kad mus žiūrit, neužmirškit laiko, neužmirškit subscribe'o, na ir gero rudens.